Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Nauja darbo savaitė, mes pradedame nuo BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Numeriu rungtyniauja Perišas Petis, pataikantis dabar iš po krepšio. Ir 77-asis Toma Dimša prižiūrintis Gediminas Žalalis, dabar pralaimintis mikro dvikovą vis rungtynės, žaisdamas po 22 minutės, renka po 6 taškus, atkovoja po 6,5. Kas? Kuriam klijuojama lyderio etiketė, bent jau iki traumos. Jis kažką panašaus demonstravo į tai. Eigirdas Žukauskas iš fantastikos srities besibaigė. Čiukinas kova dėl kamuolio pralaimi, penktą kamuolį praranda Vytautas Tilijanų. Tai verčia trim taškais. Patogų kamuolį mestelėjo Dimšai. Gediminas Maceina, Perišas Petį iki galo, užtikrintai žaidžia šis žaidėjas, turintis čia Liandželo iš pokrepšio, meistriškai. Vytautas turi 4 pražangas, Perišas Petį tą žino, Liandželo bolas manau taip pat. Pataiko Perišas Petis, dedantis galutinį tašką, tik dabar jį pasiekia kamuolys. Žalalio palik laisvą negalima, čia vėl rizikavo. Vigincas su Dimša, noras atsiskaityt su lietuviu, Petį taikliai. Neateina, jūs tai kamuolys neturi daug fizinės jėgos. Taikia tik Eigirdas Žukauskas. Vigincas. O antrasis Alana Viginso, tolimas metimas. Vygubina prieš jį prieniškiai. Antrą kamulį iš eilės dovanoja svečiams. Sinica iš viršaus, penktasis Justo taškas. Galima bus patausot rungtynių pabaigai dar. Šį krepšniką švariai, Sinica dirba gynyboje prieš Petrilevičių. Tomas Dimša iki galo, iš viršaus. Visų pirma kalbu apie gynybą. Žukauskas dar kartą laisvas, pataiko pagaliau. Neria po krepšiu, Petrilevičius iš viršaus. Metimas netaiklus, 10 sekundžių, minėtas. Be pražangų turi dirbti dabar dzūkai, Linkevičius. Pataiko Linkevičius, 3 taškai, 80. 79, bet jau tik 2 ir 80. Stilianų gaudamas už marškinėlių, Martynas Linkevičius, nesportinė pražanga. Vytautas lieka turnyro lentelės dugne. Trečias tarpusavio mačas šiame sezone baigėsi dzūkų pergalę. Perišas Petį dar pataiko iš aikštės vidurio.